Masalų gamyba. Turbūt kiekvieno žvejo svajonė, kad galėtų daryti savo masalus ir nebereiktų leisti pinigų ir pirkti iš parduotuvės. Tai šiandien tokią galimybę ir gavome. Kaip matot, stalas pilnas šmutkių ir bandysim daryti silikoninius masalus. Tai savo rėmėjo iš Plastic Bros gavome silikoną ir švirkštą ir darysime masalus. Tai nieko nebelaukiam, atsidarinėjom, žiūrim, ką čia gavom, kaip kas čia atrodo ir tada pradėsime daryti masalus. Opa! Kaip mato, turim 2 butelius plastisolo vadinamo. Tai plastiko, vienas bus mažiem masalam, labai minkštas silikonas, o kitas šiek tiek kietesnis, didesniem masalam. Tai jau, kaip matė, turim įvairiausių moldų ir bandysim pasidaryti keletą ešerinių masalų, keletą lydekinių. Žiūrėsim, kaip čia gausis. O svarbiausias komponentas, vienas svarbiausių, tai yra dar štai šitas. Štai toks daiktas yra svarbiausias masalų gamyboje. Šiuo atveju turim 2 injektorių, tai ką reiškia, kad galėsim daryti spalvotus masalus. Nes yra 2 arba 1. Su 1 tai tik logiška, vieną spalvą įsipili ir į moldą, kai įpurški tą silikoną, tai jis vienos spalvos ir gaunas. Bet su štai tokiu injektorium ir tokiu adapteriu, kuris susideda štai taip, su ranka prilaikai ir įpurškus į moldą silikoną galima daryti iš karto 2 spalvų, kad pavyzdžiui apačia būtų, sakykime, balta, o viršus mėlynas, ko negalėtum padaryti su 1 injektoriu. Tai va, tiek apie šituos daiktus, o viskas, ko reikia masalų gamybai, tai dar kartą paminėsiu, yra plastisolas, injektorius, termometras, įvairios spalvos, pigmentai visokie, tada eina visokie blizgučiai, didesni, mažesni. Aišku, reikia ir tokių dalykų, kur galėsit maišyti plastiką, nes plastiką reikės kaitinti mikrobangėje iki 108 laipsnių, jeigu neklystu. Ir žinoma, reikia klempų dar, kad prispaustų moldą, kad aišku, pro šoną neitų plastikas. Ir dar visai yra reikalingi tokie visokie šaukšteliai, kad galėtum sekti savo progresą, kiek pavyzdžiui dėjai ten tos spalvos, kad gautum atitinkamą spalvą. Iš vis galima ir užsirašinėti, kas irgi yra patogu. Tai štai tiek. O šiandieną mes patys bandysim pasidaryti masalus. Nesam profesionalai, darysime pirmą kartą. Tai gali būti, kad ir prisvils koks blynas, bet žiūrėsime, kaip čia gausis. Tai manau, nieko nebelaukiam ir bandom daryti masalus. Manau, pradžiai galim pradėti davai nuo va šito ir bandom pasidaryti keletą spalvų. Tai aišku, ChatGPT naudoju, kad išsiaiškint, kaip daryti, nes aš tai nežinau. Pirmas žingsnis išmaišyti plastisolą. Tai normaliai išplakam. Įsimaišėm plastiką, tai dabar tokį pirmą testinį pasidarysimo variantą. Tai lengvesnis variantas yra open moldai ir darysim vienos spalvos. Bet pradžiai reikia įsipilti plastiko, tai pilsim kažkur apie 100 ml ir žiūrėsim, kaip čia kas. Atsidarom. Opa. Ir įsipilam 100, apie 100. Gerai, pradžiai, manau, užteks šitam vienam moldui. Ir ką dabar reikia daryti, tai įšildyti, iki kol jis pasieks kažkur 106-108 laipsnių. O tai padarysime su mikrobangė, bet šildant reikia kas kokių 30-40 sekundžių jį išimt
iš lėto pamaišyti, iki kol jis taps pilnai permatomas ir pasieks reikiamą temperatūrą. Tada įdėsime spalvų, šiek tiek gliterio ir bandysime pilti į moldą. Tai nieko nelaukiam. Dedam į mikrobangę ir uždarom. Tikimės nieks, kad nesprogs, neužsidegs ir jungiam. O, va, jau kaip matot, skaidrus, nebėra jokios košytės, greit pamatuojam, kad čia rodo termometras. Prieš tai tikrinau, buvo 100 šiam. Nu, bet manau, įdedam dabar šiek tiek spalvos ir tada dar įdedam, kad įkaistų. Įdedam visą šitą šaukštelį. Pažiūrim, ar čia jo užtenka. Iš lėto maišom. Gal dar užteks čia jo. Šiek tiek blizgučių irgi vėlėtinių. Didesnių. Auksinių, kad biškiai įsiskirtų. Manau, bus čia gerai. Išmaišom dabar dar. Įdėsime dar pašilt. Ir tada jau pilsim į moldą. Žiūrėsime, kas čia gaunasi. Gerai, pasiekėm reikiamą temperatūrą. Viskas gražiai čia įsilydė. Bandom pilti į moldą ir žiūrėti, kaip čia kas gausis. Nu ką, dabar laukiam kokias 5-8 minutės ir pažiūrėsim, ką čia padarėm. Nu ką, praėjo tos keletą minučių, kol kas atrodo štai taip. Nu ką, bandom lupt, jeigu iš vis įsilups ir žiūrim, ar čia mums gavosi kažkas. Opa, iš lėto. Nu va, mūsų pirmasis padarytas masalas atrodo štai taip. Man atrodo, dar yra kur tobulėti. Ir man atrodo, biškai reikėtų kietesnį plastiką naudot šitiem masalam. Nu, bet atrodo, tai tikrai neblogai kaip iš pirmo karto. Biškai, man atrodo, pasikoreguosim ir bus viskas tvarkoje. Man atrodo, jis dar kai nebebus toks šiltas, tada turėtų būti geriau. Tai paliekam jį pilnai atvėst ir pasižiūrėsim, kaip čia atrodo. Šiaip spalva tai atrodo tikrai visai nice. Matosi ir tie blizgučiai, viską ir tie auksiniai. Visai neblogai atrodo masaliukas. Tai paliekam jį ir galim bandyti daryti kitą masalą. Pagal idėją turėtų gautis, kad viršus bus baltas, o pačia raudona. Toks standartinių spalvų masalas. Tai žiūrėsime. Apop. Gerai. Įsimaišę. Insipila, manau, po 100 ml į kiekvieną, nes reikės iš karto abu šildyti. Nes, kaip sakiau, bus skirtingų spalvų, tai pilamės po 100, ne gramų, o 100. Šimtelį čia. Ir dedame į mikrobangę šitą keistai atrodantį skystį. Nu, va, turėtų būti jau reikiamos temperatūros. Va, pilnai skaidrus. Į šitą dedam pusę šito šaukštelio raudonos spalvos. O į šitą baltos, biškį ryškesnį gal tokį padarom. Į šitą dar greit blizgučių irgi. O į šitą raudonų, kad mečintų. Gerai, šitas, manau, pakankamai geras. Greit nusivalam. Šitą įsivaišom.
išsitraukiam šitą. Dabar užsidedam šitą galiuką. Nežinau, kas čia gausis ir ar gerai gausis. Galimai pilnas jau. Bet man... Nu jo, naujokai. Žiūrėsime, kas čia gausis. Ar čia kažkas iš vis gavas. Labai greitai sustingo plastikas. Galimai reikėjo šiek tiek labiau įkaitint. Gerai, laukiam, kol atvės moldas ir žiūrėsime, ar čia gavosi, ar nesigavo. Dar liko šiek tiek plastiko nuo to praeito pilimo. Tai dar greit pabandysim į šitą open porą supilti irgi. Iš pat pradžių, manau, įpilam šiek tiek raudonos, kad būtų ant apačios. Va, šitas jau šiek tiek sukietėjo. Dabar pilam kitą spalvą ir žiūrėsim, ar pavyks bandymas ar ne. Laukiam, kol atvės. Nu ir tikiuosi pavyko mums čia šitas bandymas. O ir šiaip, jeigu jūs norit pasibandyti masalus daryti, tai kaip ir matot, ko visko prireiks. O visus šitos įrankius tai galite įsigyti iš Plastic Bros. Silikoną, švirkštus, jeigu neklystu, jie taip pat ir moldus pardavinėja, tai galite užsukti jų puslapį www.plasticbros.lt ir pasižiūrėti. Taip pat ir masalais prekiauja, tai tikrai rasit ką įsirinkti. O mes laukiam, kol atvės šitie masalai ir žiūrėsim, gal šį kartą šiek tiek geriau gavosi. O nepanaudoto plastiko tikrai neišmetam, kol kas susideda į vieną vietą. Vėliau bus galima bandyti juos iš naujo ištirpinti ir padaryti kitus masalus, kad be reikalo jų neįkvoti. Jau per šiandieną užpildėm beveik visą padelį. Nu va, atvėso masalai. Galim pradėti nuo šito. Pasižiūrėti, ar išėjo šį kartą vėl. Nu, sakyčiau, visai gerai gavosi. Išėjo dvigubą spalvą padaryti. Ir dar visai gerai atitaikiau. Tai galėtų biškį ryškesnė jį būt. Bet šita spalva turėtų dar UV būt, tai ką reiškia, turėtų naktį šviest. Tai šitą tik tais papildomą plastiką vėliau nuimsim. Ir manau, nu tikrai neblogas masalas gavosi pirmas. O, pirmas blynas, antras blynas. Ir jau visai neblogai. Nu, o dabar žiūrėsim, ar išėjo šitas. Jeigu iš vis pavyks jį išimti. Iš lėto, kad nesugadint masalo. Nu, žiūrim. Ai, žiūrim. Aha. Kažkodėl tai susimaišė šiek tiek, nors visai čia įdomiai gavosi. Toks kaip sužeistas šiek tiek atrodo, galim sakyti. Biški susimaišė spalvos, bet viršus vis tiek baltas atliko, o apačia vis tiek labiau rausva, bet labiau susimaišė. Šitas kol kas mano favoritas. Tai keičiamės ir žiūrim, ką jis padarys. Opa. Ir... Opa. Turim savo plastiką ir einam jį šildyti. Šaunam oro kaitėn. Išrinkau labai, gal ne tiek plačiai naudotas spalvas. Tai įdomiau bus.
Prasipjaunam. Ir vienas bus oranžinis. Viskas bus oranžinė. Dedam vieną čielą. Ir truputį UV spalvos. Kitas spalvos man irgi įdomiai, žaliai. Dedam šaukštą. Aštuntadalį šaukštą. Žiūrim, kaip spalva gaunas. Ar reikia koreguoti dar. Tokios gražios spalvos. Šildam. Pašildėm. Dabar paskutinis pamaišymas. Viršų darom gal žalią. Tai bus taip tada. Ir mėginam. Per daug. Nu, forma tikrai pilna. Gerai, tegulis ataušta. Viskas dabar karšta. Dar pakankamai skystas. Mėginsime vieną šitą dar. Dabar kol kas truputį pasėda. Dar pakaitins mažalę ir pabaigsime supilti šitą open porą. Paskutinis šildymas. Tai ką, žalę pašildysime ir pabaigsime pilt. Gal nesprogs? Gal. O, šilta. Į antrinio panaudojimo atliekas. Spalvos tai labai gražios. Pasižiūrim, ar susmaišė. Ir reikia dar pasipraktikuoti, ar pavyko. Šį kartą ir pro visur šitas plastikas išėjo. Kaip pavyko? O! Pavyko! Labai gerai pavyko. Ir lupam antrą. Įdomios. Spalvas irgi įdomios. Žiūrėsime tik tai, ar kažkas kibs ant jų. Tai va, kaip matėt, štai toks buvo mūsų šiandieną video. Žvejo dirbtuvės sugrįžo. Tai jeigu patiko video, nepamirškit palaikyt, pasubscribint. Tikrai dar padarysim daugiau video. Jau biškį supratom daugiau, kaip reikia daryti masalus, gavos, va jau šiek tiek. Daugiau labai šiandieną jau nebeturim laiko daugiau testuot, bet kas gavos, tas gavos. O ta proga iš mūsų rėmėjų Plastic Bros, kad jie remia, nusprendėme irgi padaryti konkursą, kuriame galėsit irgi laimėti gumas iš Plastic Bros. Kažkada ir mes pradėsim, tikiuosi, taip gerai daryti gumas, kaip ir jie daro, kibės gumas. Nepamirškit palaikint, užsiprenumeruoti mūsų kanalą ir pakomentuoti, kodėlgi jūs turėtumėt laimėti šias gumas. O ir mes išsirinksime geriausią komentarą, su jumis susisieksime ir
susitarsime, kaip jums patogiau atsimti šias gumas. Tai šiandieną tiek, nepamirškite užsukti į Plastic Bros. Jeigu jūs sudomino šie masalai, arba ir jūs norite pradėti gaminti masalus, tai tikrai užsukite jų internetinį puslapį, paliksiu jų internetinį puslapį komentaruose, description'e, tai užsukite ir apsipirkite. O šiandieną tiek ir iki kitų kartų. Neišvyno.